centralizuota šilumą teikiančios akcinės bendrovės Panevėžio energija valdyba 2024 metų sausį nustatė 25,2% šilumos kainą mažesnę nei prieš metus. Sumažėjus kuro ir perkamosios iš nepriklausomų gamintojų šilumos kainoms, 2024 metų šilumos kaina sausį palyginti su galiojusia 2023 metų gruodžio mėnesį mažėja 4%. Karšto vandens kaina perskaičiuojama pagal nustatytą šilumos kainą ir įvertinus geriamojo vandens bei nuotekų tvarkymo paslaugų kainas. Nuo vasario pirmos dienos Panevėžio jaunuolių dienos centre pradedama teikti socialinių dirbtuvių paslaugą, kuria siekiama didinti asmenų su intelekto arba psichikos negalia įdarbinimo galimybės. Šios dirbtuvės tai asmens su negalia teisio apsaugos agentūros ir Panevėžio miesto savivaldybės įgyvendinamo projekto perėjimas nuo institucinės globos prie bendruomeninių paslaugų sostinės regione, vidurio ir vakarų Lietuvos regione dalis. Socialinėse dirbtuvėse bus ugdomi darbingo amžiaus turintis intelekto ar psichikos negalę asmenų socialiniai įgūdžiai, skatinamas jų savarankiškumas ir gyvenimas bendruomenėje, užimtumas darbo rinkoje. Jau ketvirtą kartą Panevėžio miesto savivaldybė kviečia miesto bendruomenę teikti pasiūlymus bendruomenės iniciatyvų skirtų miesto Panevėžio erdvių infrastruktūrai gerinti ir patrauklumui didinti. Taip skatinama gyventojų iniciatyva Panevėžio mieste gerinti viešąją aplinką, dalyvauti atnaujinant teritorijas, aktyviau įsitraukti į miesto dalyvaujamo biudžeto įgyvendinimą bei miesto viešųjų erdvių gražinimą. Idėjų pasiūlymai nuo 2024 metų sausio 8 dienos iki vasario 12 dienos teikiami platformoje dalyvauk.panevežys.lt arba popierinė forma užklijuotame voke. Norintiems teikti bendruomenės iniciatyvų idėjų pasiūlymus sausio 18 dieną 17:30 bus organizuojama nuotolinė konsultacija.